vakaras visiems mylintiems krepšiniai. Su jumis sveikinasi BetSafe Lietuvos krepšinio lygos ketvirtfinalio kovos. Ir šiandien rungtynės Kėdainiuose, kurias pristato Boska nealkoholinis, antrose ketvirtfinalio serijos rungtynėse Kėdainių Nevėžio ekipa bandys mesti iššūkį daugkartiniams Lietuvos čempionams Kauno Žalgirio krepšininkams į savo gimtadienį. Beje, pirmajame serijos mače Nevėžis puikiai laikėsi pirmuosius du kėlinius, pataikęs bet 9 tolimus metimus. Čia pirmoji sėkminga Žalgirio ataka šito tolimų metimų. Jeigu šiandien Nevėžis pataikys iš toli gerų procentų, čia Zacharovo dėjimas viena ranka. Tuo matome ir Nevėžio atveju. Zacharovas prie žemesnį varžovą Pangosą, čia Volkus po krepšių puikiai situaciją metimui, reikėjo ją išnaudoti. Kevinas Pangosas. Kavaliauskas toli nuo krepšio, jo geras perdavimas Aaronui Vaitui. Nedidukas žaidėjas surinkęs 19 taškų. Mitičius, palei galinę liniją, viskas labai paprasta. Aaronas Vaitas įmeta kamuolį Pauliui Jankūnui, vėlgi per baudos aikštelę. Ir didesnė rizika patiems žalgiriečiams. Medvardas, koks jo sudėtingas bandymas! Surinko 8 taškus ir ilgą laiką buvo rezultatyviausių. Ulanovas! Čia atmestas kamuolys, Matulis, 3 taškai. Buvo leido gerokai priartėti šeimininkams. Brennanas Deivisas. Čia Ulanovas sukūrė. 51-38. Žalgiris priekė 13 taškų skirtumų. Žalgiriečių nuobauda pavirs į 2 baudų metimus. Nevėžis prasižengė tik 2 kartus. Tupanas dabar jau drąsiai atakuoja iš toli ir pataiko. Kol kas lygus kėlinys. Tupanas iš toli iš to paties krašto atakuoja ir pataiko antrąjį savo 3-taškį metimą šio kėlinio metu. Žalgirio ir Nevėžio serija ketvirtfinalyje. Ir Jankūnas dalyvavo visose 3 serijose. Volkus. Prisitaiko Vaidotas Volkus. Na, solidžiai 3-1 laimėjo seriją prieš Šiaulius, nors čia Medfordo prasiveržimas. Gydamas jį pataisyti. Medfordas. Puikus kamulio driblingas. Pirmin Kėdainiškiai! Nevėžis yra labai, tiesiog per daug pavojingai arti. Medfordas išvengia Progalinė linija. Vaitas perima kamuolį, nėra pražangos ir čia galimybė dėti kamuolį iš viršaus. Galingas Vaito dėjimas. Reikėjo paieškoti kito momento, kada leisti pailsėti Medfordui. Žalgiris dabar vėl perima iniciatyvą ir Jankūnas didina skirtumą iki 16. Nevėžis tikriausiai pataikys mažiau 3-taškių negu pirmajame serijos mače. Šiandien yra realizavę 8 iš 23. Pirmajame serijos mače 13 pataikė Nevėžio krepšininkai. Čia ir Gytis Masiulis. Galutinis mačo rezultatas 96-75. Žalgiris ne taip lengvai kaip pirmajame serijos mače, tačiau iškovoja pergalę 21 taško skirtumų.